Žiema užklumpa netikėtai, ne? Visada, visais metais rašo tokias antraštės. Nežinau, gal dar pasikeitė dabar, bet turbūt ne. Žiema, sniegas užklumpa netikėtai. Taip, toks vis, kad jinai gegužė atėjo, ne? Arba ten, nežinau, rugpjūtį. Nu, taip nebūna. Ir čia labai rimtas pirmas toks žingsnis į būtent tą sąmoningumą suvokti savo ateitį. Nes gino šito priklausys jūsų ateities ir dar, jeigu jūs augia žmonės, tai jūsų vaikų, jeigu jūs dar ten turi tėvus, dėdukus ir jų. Aš tik jūs įtakojate. Taigi, suvesti taškus, kad žema prasidės gruodį. Krizė atitinkamai visada prasideda įtakojama kažkokių veiksmų. Kodėl aš atspėjau, kad 20 metais bus krizė? Todėl, kad aš analizavau ir žiūrėjau ateitį. Ką galima numatyti? Kaip aš analizuoju? Nu, kad ten 10 metų, 15, aš nepasakosiu, tai yra, nu, tikrai reikia nemažai ką suprasti. Bet iš esmės, kad tai vyksta. Kai aš suprantu, kad tai vyks, ką aš darau? Antras žingsnis. Aš ruošiuosi tam. Kas ruošiasi krizį? Nežinau tokių žmonių. Pažįstat? Kodėl? Nu, todėl, kad niekas taip nemasto. Reiškia, aš ruošiuosi. Dabar krizį ruošiasi, tai nereiškia gyvent baimiai. Tai nereiškia, kad reikia dabar, nežinau, kaupyti, juk kaip ten, jodai dienai netaupyti. Ne, tai yra tiesiog žinoti, ką aš darysiu, kai viskas kris, grius, nuvertės, bus kažkokie tokie dalykai. Aš turiu, ir jūs turiu tai įsiaiškinti, ką jūs darysite. Ne tai, kad aš pagalvojau. Žmonės sako, okay, ką, jūs turite konkrečiai žinoti. Bet mesgi žinom konkrečiai, ar ne? Nu, kodėl aliansiumas atsirado? To, kad mes žinom konkrečiai, kad yra ekosistema, kurioje galima gauti tam tikras žinias, kurias padeda įspręsti daugybę, ne, sudėtingų situacijų, kuri duoda atsakymus, nu, ant kiek gali duoti, čia dievo, mes čia ne dievai sėdim, kurie viską žino, bet tiesiog galima gauti pagalbą, jo, ir išvengti daugybę jo, problemų, sudėtingų situacijų, kurios būtų, jeigu nebūtų žinių. Taip pat yra galimybė užsidirbti. Blogai, neteko darbo, prašau, ateikit, mokinkitės, lavinkitės, stenkitės ir užsidirbsit. Taigi, toliau. Kas yra šis aplamai krizė? Kas yra... Tai yra tiesiog... Tai yra... Kaip čia pasakyti? Pirmas dalykas, tai yra koreliacija tikrovės su fantazija. Ką tai reiškia? Krizė padaro, nu, jinai net nesubalansuoja, jinai, kaip sakyt, pastato viską į savo vietas, pasimato, kas yra kas, ir dažnai karalius nuogas. Todėl, kad dažnai mūsų tas pasaulis yra netikras. Skolinami pinigai, dalinami pinigai, vertė nekilnojimų turto, ten žemės, taip toliau užkelta, nes tai naudinga bankam, naudinga, jo, kas suteikia kreditus ir taip toliau. Ir vat įsukamas toksai mechanizmas, kurį kažkodėl tai vadina ekonomika. Kai niekaip nesusiję, nes ekonomika nesukom, bet nesvarbu. Ir krizė sukorelioja, tai yra, jinai padaro tvarką, jinai parodo, kas yra kas. Dar jinai neprasidėjo, taip kaip galėtų. Jo, tarp kitko, nu, aišku, kad karantinas sesės iki naujų metų, tikiuosi neturit iliuziją, ne? Gaila, turbūt aš vėl būsiu teisus. Tai vat, kinų metų bus tikrai. Kaip ir su tantra, jo, visi sakė, ne, viskas praeis, bus gerai. Aš sakau, kad tikrai bus. Kodėl aš tą suprantu? Ir visi gali tai suprast, bet vat, nenori suprast žmonės. Taigi, krizė parodo, kas yra kas. Tai rodo, parodo tikras kainas, parodo tikras vertybės, parodo tikrus galimybės. Ir jokie įmonė nebankrutuoja, kaip čia paminėjo Daiva, kad o, kai kurie bankrutavo. Ne, jie ir niekada nedirbo gerai. Jis turi suprast, kad niekada ir nebuvo gerai. Tiesiog dėl to, kad viskas netitinka tikrovės, realybės, viskas va taip kažkaip, jo, kad gali gauti atlyginimą, net nešdamas tiek naudos, nu, uždarbį. Gali mokėti už kažką tiek pinigų, kad tiek nėra tos vertės, ar irgi taip pat naudos. Ir taip toliau, taip toliau. Ir dabar, nu, man turbūt, be abejo, aš krizės, nu, daug krizių mačiau, be abejo, nes man visgi kem 5 metai, nemažai, visos, aišku, jos visos paveikia kaip visus. Jo, visiškai
jeigu dabar tai prisiminti, nu, per visus buvo mini žlugimai, nu ne mini tai, kad aš nežinau, kas yra maksai turbūt, niekas nemirė, ačiū Dievui, ja, bet iš tikrųjų tai yra taip, tai uždaryti jos įmonės, prasti pinigai, visos stabiliai kaip pas visus normalius žmonės. Bet kai aš nusprendžiau, visgi supras, kaip veikia pasaulis, visgi nusprendžiau, tai maža to, kad aš supratau savo ir mane tai neįtakoja. Aš net, kas yra sukurta dabar, aliansiumas, tam, kad nebūtų paveikta krizės. Ar jūs jaučiate, kad aliansiumą veikia krizė? Aš manau, kad mes biškai geriau gyvenom net negu, ne, buvo paprastai. Šiaip, nu, mes mums, aišku, du metukai, bet stabilizuojamės, ne, mesgi tik. Ta proga, Jevgenijus, įterpsiu dėl Aliansium savivykdos platformos narystės, standart narystės, kur beje įsigijus galima gauti tavo būtent taip, proga labai atit prisijungti, jūs žinot, ar mes šities, aš nekam. Ir gausite tris knygas ir va šitą, šitą kur niekur nenusipirkti. Kurios niekas negauna, Aliansium knygos būtent tik narys, jie standart narystė, tad laukiam kas nori aukti ir progresuoti mūsų platformoje. Nuorodą įkelsime, jau įkėlėm. Naudokitės. Nesakau, kad dabar, bet ar jūs norite laukti dar kas nors? Jūs norite laukti, kada kas bus iki pavasario? Ar dar? Jau reikia žinoti, ką daryti. Gerai. Nežinau, turbūt gal kitiem keista, ne, kad aš taip linksmai nusiteikęs. Bet tai buvo sunkus darbas, prie to prieiti, prie to, nežinau, tą suvokti, tam pasiruošti, sakykime, bet čia pasiruošimas netinkamas, krizė neįmanom pasiruošti, tai yra, tai ne pasiruošimo esmė, esmė, kad tai yra toks įvykis, kuris kartojasi. Ir dabar aš suprantu tas visas frazės, ne, tokios kaip Buffetto, kad kada kiti pardavinėja, tu pirk, kada kiti perka, tu parduok, ir taip toliau, akivaizdu. Ir matau, kaip žmonės visiškai nepasiruošia, kaip pirmą bangą nepadarė jokių išvadų, ir galvoju, kad čia yra šiaip ir ne taip, galvoju, kad visi kažkokie paskolinti pinigai, pašalpos, išmokos padės, ir nesupranta, kad jie žlugdo. Ir aš galėčiau čia labai daug ką kalbėti, apie tai, kaip žlugdo, kaip žmonės paranda įgūdžius dirbti, prekiauti, pardavinėti, kurti, kas įvyko su žemės ūkiu Lietuvoje, nu, bet čia globalių mastų, kaip korporacijos šeria dotacijom, taip žmonės kartą iš kartos praranda sugebėjimus tai daryti ir po to praranda verslus ir, aišku, vyksta, kas vyksta. Bet man rūpi vis tiek žmonės, jūs kurie nu, po vieni, ne korporacijos, ne įmonės, o jūs, ir jūs turite tikrai labai stipriai su savim dirbti, kad krizė taptų tramplinu. Nes aš supratau labai svarbų dalyką, kad iš tikrųjų vienintelis būdas, nu, vienas iš labai labai mažos skaičius būdų išaukti ir turėti trampliną savo gyvenimą, tai yra krizė. Ne tada, kada pas visus gerai, ne tada, kada viskas fainai, o būtent krizė. Tai įsivaizduokite, kad tai jūs galite padaryti, jeigu lavinsit save. Ir tada jūs lauksit krizės. Ir man baisu pripažinti šiek tiek, bet man tikrai buvo įdomu, kas bus. Nu, tikrai įdomu. Nors aš taip, nežinau, nejaučiu save tokius kažkokias pikdžiugos, kad aha, bet man tikrai labai įdomu. Ir tai pirma krizė mano gyvenime, kuriai man įdomi. Ne dėl to, kas vyksta. Tas, kas vyksta, tai yra baisu. Tai yra tokio manipuliacijų lygio, tai aš tiesiog nežinau. Dar ką mes matysime, ne dar šiame gyvenime. Kokio lygio manipuliacijas. Jo, kai rinkimai bus turbūt kaip filmas, nebus tikrų žmonių. Bet iš esmės, krizė nėra nieko baisaus, jeigu suprantate, kas vyksta, dėl ko vyksta ir žinote, ką su to daryti. Tai labai svarbu ir tą galima išmokti, galima suprasti. Ir tada jūs per kiekvieną krizę, o jos bus, jos kilsite viršų. Nu, ar visiems, gal kažkam iškilo kokių klausimų, jūs mane pakeliui, užduokit klausimus, kad aš suprasčiau orą. Ne, Evgenijau, mes kol kas nieko nežinom, tol, kol nelaimėjom mokymų ir nesuplanavom viską taip, kaip turi būti.
Draugai, taginkit. Žiūrėkit, iš karto sakau. Galvau, o tai kuriam puslapį parašyta, ką daryti per krizę, žinot? Taip, aha. Va, o kaip tik atidariau, kaip užtikrintai pasiekti tikslus? Viskas. Ne, bet čia ne melas, čia ir parašyta kaip. Ir niekas negalės sakyti, ne, taip negaliu. Visi pasakysit, taip, tai tiesa. O, nu, faktas. Tiesa. Taip, įsigykit, įdėkit nuorodą žmonėm, kad įsigytų. A, va, standartas gerai, liuk, spauskit, įsigykit, nestabdykit. Aš tada važiuoju toliau, gerai? Taip, žinau. Taigi, kas įvyks, kas bus, kam ruoštis? Pats blogiausias būdas galvoti, kad toj viskas grįš atgal. Negrįš nieko. Nieko nebus, kaip buvo. Jūs net nejuntat procesų, kurie vyksta. Globalių mastų, technologinių mastų ir ypatingai žmogiškųjų resursų. Supraskite. Dauguma žmonių uždirbs dar mažiau. Dar mažiau. Net nesuvokit daugiau. Pilka zona, tai yra atskirtis tarp turtingų ir neturtingų, gal taip pasakyti, nežinau, mažai uždirbančių dar didės. Jis dar didesnė. Visada tai buvo, bet dabar aš esu suvokiu, ant kiek jinai padidėjo. Ant kiek jinai padidėjo. Kad mes grįžtam šiek tiek į savietinį laiką, savietinį. Nirko čia į Palangą, į Guboją. Yra dar tokia, buvo kempingas anksčiau, prie Lyno. Tai mes grįžtam į tai. O kažkas kitas, nu, dar padidėjo. Bet čia, nu, vėlgi, čia skiria tema, galbūt apie pinigus, gal apie kitus dalykus. Bet ką reikia daryti, nu, ką aš rekomenduočiau daryti, ne, ką aš darau. Gaminti jūs nemokinsitės ir nepatemsit ir niekas jūsų nesamdys, nei mane. Nu, gerai, mes kalbam apie mus. Nors daugis, kad tą nemėgstu, bet okei, apie mus. Ir aškis gamybiškai nėra. Toliau. Technologiškai, ką, IT-šnikais visi tapsim? Ne. Aš net nemanau, kad IT profesija, jinai dabar reikalinga. Ir aš manau į ateitį, net ne šiandien. Šiandien nukiai reikia, mes patys van samdom ir lakstom ir ieškom gerų žmonių. Ne, ne, aš nekupiu į ateitį. Kodėl? Dabar dirbtinis intelektas, labas, dabar dirbtinis intelektas gali atlikti ir vis daugiau atliks, tai, ką daro dabartiniai IT-šnikai. Jis suformuos pats automatiškai, suvedus kaip į kokį atlikus vos ne testą, ką daro Facebook'os jau. Jo, bus tas pats, nereikės SEO, AdWords'ų ir dar kažkokių ten pajungimų, ko mes dabar dar prašome, tie, kurie supranta, to nereikės. Facebook'ui, kaip pažiūrėkite, nereikia Facebook'ui, ne jau, specialistų. Nereikia, nu, nežinau, kas, nežinau, dirba su Facebook'u, net reklama, kažkas, ten viską mokina, viską rodo, viskas, dirbtinis intelektas, viskas, pati sistema, man nereikia padėjėjų Facebook'e, net man, kur aš labai toli nuo IT, labai toli. Bus tas pats su visom sistemom, ką darysite IT specialistai? Kur transformuositės, į ką keisitės? Ką darysite su mokslais? Toliau, sekantis dalykas. Kadangi dirbtinis intelektas, kadangi technologijos, reiškia, pokytis yra neįtikėtinas. Pokytis neįtikėtinas. Krizė parodė. Restoranų nereikia, pristatinė maistė namus. Kas sugebėjo transformuotis, išaugo 10 kartų. Kas ne, jų nebėra. Reiškia, greitis įvyko per 2 mėnesius, 3 mėnesius, reikėjo pasikeisti. Dabar pasakykite, kokiu mokslu reikia mokintis dabar šiam laikmetį? Nu, kokiu universitetas dabar praverstų? Alliance'um savijūgdos platformą. Absoliučiai taip. Standartą pradėkit bent nuo to. Bent 150 eurų, 109 atsiprašau, į metus į save investuok. Man iš tikrųjų tai tokia nesąmonė, ta kaina, nu yra tokia nesąmonė. Ok, nėra dabar jokio universiteto, kuris atitiktų šio laikmečio realių. Nėra. Nes per 3 mėnesius gali pasikeisti visą infrastruktūrą, verslo visą, o mes visi versle. Jūs visi versle, draugai, jeigu dirbat darbe, jūs versle, jeigu jūs vadovaujat žmonės, jūs visi mes ten. Ne tą matininką, kuris sako, ne, aš pats savo, baigit. Tu naudojasi viskom, kas sukurta. Nuo telefono, kompiuterio, Facebook'o, Google, viskom,
joks tu ne pats savo. Išjung internetą ir tu suprasi, kas tu pats savo. Tik mačiutės turgui, jos pačios savo. Tik tai. Deja, beje, ar kaip, bet tik tai. Taigi, nėra dabar pasaulyje jokių universitetų, kurie gali jums padėti šiame pasaulyje pasiekti savo tikslų ir iš visų gyventi. Nėra. Galimas variantas, kad taip, nu, ateina, vat, iš tikrųjų mes, aliansiumas yra tai, kas turi būti. Tai yra šiuolaikiški, tam tikro laikmečio, savo sričių siaurų specialistai, kurie mokina čia ir dabar. Ir turbūt ne ilgesnio tarpo negu metai. Manau, po metų viskas ištrinam visus ir atnaujinam. Ir mes turbūt taip darysime, atkalbėjom su Ala, kad 19 metai, ate, 20, nebe viskas, paseno. Tai įsivaizduokit, koks dinozauras yra žmogus, jeigu sako, aš ten, tada, pas mane, Tesla, Apple, Facebook'as jau nebenori su aukštųjų universitetų žmonių. Jau jie taip, bet tai aš kaip bijotų diskriminacijų, visokio, tai jie taip gražiai. Tesla, nu, Elonas Muskas, jis ten, a, man neįdomu, aš nenoriu tų žmonių, man reikia va ten. Ir garsina tai, kad žmogus turi labai greit mokėti keistis. Nes taip viskas keičiasi, jis ateina po tų 5 metų, a, jau viskas pasikeitė, einu vėl mokintis 5 metus, jo, vėl grįžtų. Ir taip toliau, taip toliau. Ir taip toliau, ir taip toliau. Todėl, ir todėl be galo sudėtinga, kad dabar mums aliansimo jo ir keisti visą tą, nes visiems atrodo, nu, tai turi būti kažkaip kitaip, rimčiau. Visiškai ne. Visiškai ne. Aš duodu tokį pavyzdį. Įsivaizduokite dabar, vat, atsirado TikTokas, kuris jau ten kosmosas, ne? Jau kosmosas. Milijardai žmonių, milijardai pinigų. Ir sakytume, o, TikToko video kūrimų mokymai 4 metai. Nu, suprantate, kad tai galima juoktis balsu. Tai vat dabar toks pasaulis. Savaitė kursai yra eini daryti. Praktika, praktika, dar kartą praktika. Ne, kaip kitaip neišmoksiu. Viskas. Ir tap kitko praktika neskaudi. Čia nepilotuot lėktuvą, jo, ar dar tanką, ne. Čia tiesiog, nu, IT, internetas, pokalbis, bendravimas, komunikacija, susitikimas, čia tiesiog. Nėra jokios tokios rizikos, kuri galėjo būti anksčiau.